Nors Bistrampolio dvaro skulptūrų parko atidarymas dar tik įvyks, lankytojai jau pastebėjo, kad erdvės išties gausiai pasipildė originaliais kūrėjo Vlado Kančiausko meno kūriniais. Tai mano kolekcija, dekoratyvių skulptūrų kolekcija, 19 vienetų. 19, 20 vienetų, skaitykime. 20 vienetų. Na, jis tiesiog man rodosi, kad pritapa, surado savo vietą, būtent, nes nematot, skulptoriaus užsiėmimas yra, kad jo darbai stovėtų erdvėje, vietoje, o ne parodoje. Parodoje vadinasi grafika, tapyba, taip toliau, o skulptūra vadinasi, tai mano visos kūrybos ir buvo tikslas ir aš tą ir įgyvendinu. Visos metus bendravom, tarėmės, kur tos skulptūros bus, kokia jos turės tokią istorinę, kultūrinę reikšmę ir po metų bendravimo, štai vyko tas, kas įvyko, jau visos 19 skulptūrų yra Bistrampolio dvare. Kai kurios skulptūros iš šių 19 jau yra vilniečiam pažįstama. Štai ši skulptūra vadinasi Vilniaus drugelis. Į kokį 5 metų yra stovėjusi prie Lietuvos mokslo akademijos bibliotekos ir buvo jau tam tikras jau ir Vilniaus akcentas. Taip pat ir smėlio laikrodis irgi yra tenai stovėję ir vilniečiai jas jau atpažįsta. Bet šiais laikais vilniečiai daugiau domisi smėlio pležais ir išeinamaisiais vamžiais, tai tos skulptūros važiuoja į provinciją, kur žmonės dar kitaip supranta meną. Kūrėjas teigia, kad Bistrampolio dvaro aplinka puikiai tinka ir papildo meno kūrinius, taip pat ir dvarui sugražina aplinkos pilnatvę. Aš kaip pataikiau klasikinis dvaras, taip apvažinėjau ir visa aplinka gerbu, sutvarkytas ir dar valdytos tikrai palankus menininkam įsiklauso būtent. Įmanoma dialogas, įmanoma tarp dvaro vadinasi valdytojų ir tarp menininko. Tuščias erdvės tiesiog prašėsi kaip aš taip iš fotografijų senoviškų įsivaizdavau klasikiniai tie mūsų dvarai. Net visoje Europoje visur skulptūros stovėjo, visur skulptūros. Ar tai antikos tema, ar tai dekoratyvios skulptūros. Visur būdavo pilna. Bet tik karai ir surūtas išblaškė viską. Ir dabar aš manau, kad labai skulptūra pritapa būtent. Grįžimas į tą dvaro pilną tokį įvaizdį. Bistrampolio dvaro valdytojas išskiria vieną itin istorišką skulptūrą Laisvės kalavijas, kuri dvaro parke taip pat pastatyta neatsitiktinai. Kažkur spalio mėnesį vaikštau Varšuvoj, Pilsudskio aikštėje ir prieinu prie nežinomo kareivio kapo. Skaitau visus mūšių pavadinimus, ten nuo Žalgirio, visi kiti Lenkų tautos mūšiai, daugelis iš jų kaip Porša buvo bendri mūšiai. Skaitau ir žiūriu vienas pavadinimas. Genioteni, tai yra genetinių kautynės, irgi įrašytos į 40 žymiausių Lenkų tautos mūšių. O genetiniai, kaip žinote, yra visai netoli čia, Bistrampolio dvaro. Pradėjau domėtis. Pasirodo, tai buvo didžiausios Lietuvos didžioji kunigaikštystėj sukilimo kautynės, kur dalyvavo Serakauskas, kunigas Antanas Matkevičius, Dluckis ir kiti vadai. Mūšis vyko maždaug 2000 prieš 2000 žmonių ir sukilėliai tas kautynes laimėjo. Po to sukilėliai laimėjo Karsakiškio kautynes, kurios buvo antros pagal dydį, toliau ištiko nesėkmė biržuose ir dar buvo laimėtos čia Bistrampolio kautynės. Tai visom tom kautynėm atminti ir 63 metų sukilimą atminti kaip tik, jeigu jau Lenkai iškalė ant nežinomo kareivio kapo mūsų rajono kaimelio pavadinimą dėl didžiųjų kautynių, tai manau, kad ir mūsų rajone reikia visas tas didžiasias kautynės vienu paminklu atminti. Skulptūroms panaudotas marmuras anot autoriaus prabangi net iš kelių skirtingų pasaulio šalių atvežta ilgalaikė medžiaga, tinkamai saugoma, džiuginsianti lankytojus ilgus metus.